Na taip, gali treniruotis kiek nori, bet kontrolinės rungtynės parodo pliusus ir minusus, toks kaip lakmuso papirėlis, galima sakyti. Tai pamatėm, kad šiek tiek iki žaidybinio ritmo dar trūksta, na, bet iki oficialių rungtynių, kaip sakant, dar laiko yra. Turėjom keletą treniruočių, pamatėm, kad šiek tiek trūksta fiziškumo, galbūt komandinių veiksmų. Na, šiek tiek ir ambicijų, tai manau, kad tikiuos, kad komanda sureagavo ir turėsim žymiai geresnės rungtynės. Nežinau, pasakyti, ar Latvijos fiziškumas, ar mūsų dar kondicijos nebuvimas, bet kreipiam į tai dėmesį ir dirbom ties tuo ir tikiuos, kad antros tokios klaidos nedarysim ir busim geriau pasiruošę. Na taip, bus smagu žaisti prie savus ir galių, lauksim jų. Teko žaisti ir LKL atkintamasis Šiauliuose, mačiau, kaip kokia smagi salė pasidaro, kai prieina žiūrovai, taip kad tikiuos, kad žiūrovai ateis mūsų palaikyti ir pamatys dar kai kurio žaidėjus, kurio nematė ir padės mums pasiekti revanšą.